Ten, kur uždaro parduotuvės, atsiranda poreikis reikia. Prisimenate, nupirk žiebtuvėlį už 5,5 euro, degtinės buteliais dovanų. Todėl visi šie dalykai duos naudą, tačiau pats efektyviausias, pats baisiausias dalykas gamintojui - tai prarasti pirkėją. Aš siūlau iš pradžių išnagrinėti lentelėje, kas vyksta mūsų šalyje ir sulyginti su kitomis šalimis. 1918 metai Rusijoje. Žmonių skaičius - 180 milijonų žmonių. Indijoje žmonių skaičius - 360 milijonų žmonių. Kinijoje panašiai tiek pat. 2013 metai žmonių skaičius Rusijoje 143 milijonai žmonių, žmonių skaičius Indijoje 1,2 milijonai žmonių. Kinijos žmonių skaičius niekas nežino, kiek žmonių gyvena Kinijoje. Kodėl? Nes pas mus už kiekvieną antrą vaiką duoda ką? Premiją. O pas juos bauda. Todėl jeigu antras vaikas gimsta, jie stengiasi tai nuslėpti. Todėl niekas nežino. Oficialus skaičius 1,3 milijardo. Štai pažiūrėkite. 100 metų arba praktiškai 100 metų atgal. Viena situacija, mūsų per 100 metų tapo mažiau, o jų 10, praktiškai 10 kartų daugiau nei mūsų. Kad tai įvyktų, turi būti kažkokios priežastys. Žinoma, priežastys ne viena. Jų daug ir jos skirtingos. Tačiau tarp priežasčių, kai visada egzistuoja pagrindinės ir antrailės. Tai viena iš priežasčių, mūsų šaliai tai tikrai pagrindinė priežastys. Tai alkoholio vartojimas. Alkoholio vartojimas Rusijoje. Kiek? Niekas nežino, kiek žmonių Kinijoje, niekas nežino, kiek Rusijoje gaminamas spirito. Nes spiritas gaminamas privačiomis rankomis. Kas kiek nori, tas tiek ir gamina. Niekas niekam neatsiskaitinėja. Paskaičiuoti iš principo neįmanoma. Tai, ką galėjo paskaičiuoti, kad 20 litrų žmogui per metus grino spirito. Alkoholio vartojimas Indijoje. Kai kuriuose Indijos regionuose sausas įstatymas. Kai kuriuose regionuose. Jeigu kai kuriuose regionuose sausas įstatymas, tai kaimininėme regione gali 20 litrų pardavinėti. Ne. Vos daugiau nei litras žmogui. Vidutiniškai. Kinijoje jūs žiūrėjote vaizdo įrašą, prisimenate kiek? Kinijoje alkoholio vartojimas mes žiūrėjome su jumis 0,5 litro žmogui per metus. Svarbiausias dalykas, apie kurį mes kalbėjome, tai apgautas pirkėjas. Kaip pavyzdį noriu jums duoti Indiją. Prieš 100 metų iš istorijos jūs prisimenate. Indija tai anglų kolonija. Anglai pilnai valdė visą indų ekonomiką. Indai gyveno skurdžiai. Atsirado Mahatma Gandis. Jis kreipėsi į 360 milijonų žmonių su klausimu. Žmonės, jums patinka gyventi, kaip jūs gyvenate ar ne? Aš nežinau, kaip jis tai padarė be televizorius prieš 100 metų. 360 milijonų žmonių. Tačiau jis kreipėsi su klausimu. Ir žmonės išgirdo jo klausimą. Ne, nepatinka. Jis sako, pradėkime keisti situaciją. Jie sako, o kaip? Pas mus nei ginklų, nei pinigų, viskas pas anglus. Aš jums siūlau. Užsirašykite, prašau, kaip tai vadinasi Indijoje. Matosi? Satyagraha. Vertimas panašiai toks. Nebendradarbiavimo kartu, neveikimo kartu įžadas. Jis sako, mūsų užduotis - neveikti, nedirbti, nekurti ryšio, nebendradarbiauti su kolonizatoriais. Kaip tai turi pasireikšti? Visų pirma, ekonomika laikoma ant mūsų pirkinių. 360 milijonų žmonių pastoviai kažką perka. Mes turime priimti sprendimą nieko nepirkti pas anglus. Visi indai priėmė tokį sprendimą. Pats Mahatma Gandis pirmas atsisėdo už audimo ratelio ir pradėjo savo gaminti rūbus. Audimo ratelis yra Indijoje šio judėjimo simbolis. Visi indai pasiekė jo pavyzdžių. Tie, kurie gyveno turtingiau, išnešinėjo nupirktus daiktus ir demonstratyviai degindavo aikštėse. Antras etapas, sako Mahatma, mes turime nustoti dirbti pas juos.
Ir jie nustojo dirbti pas juos. Ir iš viso, sako Mahatma, pas visus turi atsirasti pojūtis, jis turi atsirasti viduje pas žmogų. Toks pojūtis lyg anglų Indijoje nėra. Ir jiems pavyko pasiekti tokį efektą. Kai atvažiavo į svečius princas, kurį įprastai sutikdavo puošniai, princas iš Anglijos, jo niekas nesutiko, niekas neišėjo sutikti. Iš pradžių anglai jie juokėsi, žiūrėdami į šios dalykus, o po kelių metų buvo priversti išvažiuoti iš Indijos. Ir taip Indija, be jokių šūvių, tapo laisva šalis. Štai ir mums su jumis šiandieną būtina priimti tokį sprendimą. Niekada niekam nieko nepirkti. Tai pats pavojingiausias dalykas alkoholio gamintojui.